Labas vakaras visiems, sveiki, sveiki prisijungę į Alijansim organizuojamą live transliaciją. Sveiki, sulaukę švenčių, senai matėmės, malonu jūs matyti, girdėti. Prašau, parašykit, ar matot, ar girdit, uždėkit pliusiuką, kažkokią emociją, matau jau komentaruose sveikinatės. Labas Regina, sveikas Karoli, Andriau, sveiki. Parašykit, ar viskas gerai. Šiandien būsim ne vienas ir net ne dviese, tai prie mūsų prisijungs Viktoras ir prisijungs savigdos ir verslo treneris Evgenijus Černyš. Tai pakalbėsime šiandien mes apie iššūkius, apie tai, kokie artėja tie 2023 metai, kas mūsų laukia, kam reikėtų ruoštis. Užduosime jūsų paruoštus klausimus. Būkite aktyvus, rašykite klausimus į čatą, dalinkitės ir mes juos atsakysim ir pabendrausim. Labas, Viktorai. Labas, Astijau. Sveiki visi. Džiaugiuosi matydamas jūs. Visi tie, kas prisijungėt ir kas jungėtės. Jo, iš tikrųjų šventės, nauji metai ant nosės, vienas šventės praėjo, laukiam kitų, nauji metai. Tai tokia šventė, kuri iš tikrųjų daug kam yra pamąstymas, iššūkiai nauji, tikslai nauji, tam mes šiandien ir pasiruošėm, jums tam tikrus turime pasiūlymus, kurios irgi mūsų savykdos treneris Evgenijus Černyš sukūrė ir mokymus, metodiką, kurią pritaikius galima tikrai pasiekti tų tikslų savo, suprasti, kaip jūs įsikelti, ko reikia jums. Ir manau, tikrai daug kas to susigundys ir šaus, kaip sakant, į naujus metus, su naujais iššūkiais, su naujais tikslais. Taip, Viktorai, tai ką tu paminėjai, yra autorinė tikslų įgyvendinimo metodika arba ŽVAP, toks kodinis pavadinimas. Tai šiandien bus dovanų, ir galėsite laimėti ir tą metodiką, ir gauti šiaip dovanų, ją reikės įvykdyti kelias sąlygas, apie viską sužinosite visai netrukus. Tai jeigu ką tik prisijungėte, tai su jumis yra Alijansium, mes esame vienintelė tokio tipo pobūdžio savivaldos bendruomenė, kuri išryškina žmogaus asmeninės savybės ir duoda įrankius žmogaus asmeniniam tobulėjimui. Tai malonu visus matyti, ar grįžot iš švenčių, ar pilvai pilni, ar nepersivalgėt, kokios nuotaikos, parašykite į komentarus. Na, o mes matau, kad prie mūsų prisijungia jau Evgenijus ir galėsime netrukus pradėti. Labas, Evgenijau. Labas, ho, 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 ho. Labas, draugai, labas, Astijau, Viktorai. Sveikas, sveiki. Kaip jūs laikotės? Aš jau biškai pavargau valgyti. tai ten, vieni giminės, kiti giminės, pas vienus kitus, giminių giminės, paskui sportuot reikės daug. Valgyti yra viena o prie stalo, o liesti įvairias temas ir ginčytis ar kalbėtis argumentuotai ginti savo nuomonę ir visai kitas dalykas. Tai turbūt keli yra pagrindiniai dalykai. Aš ką girdėjau, galiu pasidalinti. Pirma, nu, ten apie valdžią, ten infliacija, viskas aišku, energetika, pasaulio futbolo čempionatas ir specialioji operacija, kaip ten vyksta, sekasi. Tai šitos temos visur, kur nueini. Jeigu ne ta, tai ta, o jeigu ne viena, tai kita, tai va. Liūdna, ar ne? Tikrai taip, žinok, liūdna. Kodėl tau liūdna? Liūdna, nes nieks nenori šnekėti apie įdomius dalykus, gražius, kaip kažką pagerint, sukurt, patobulint, kur nueit, pamatyt. Eglutę kokią gražiausią, pavyzdžiui, galėtume šitą padiskutuoti geriau, ne? Taip, nors man Kaune daugiau patiko. Nes tikra, nu, iš eglučių. Draugai, iš tikrųjų liūdesys, ne, tai būna, ne, kodėl mes
diskutuojame ir kalbame apie tai, ko mes negalime įtakoti ir pakeisti. Nu, iš tikrųjų, taip nelabai galime. Ne, kūro ten kaina, elektros, ten kažkas politinės peripetijos. Bet kodėl mes nekalbame apie tai, kaip ir Asijos pasakė, ne, mes taip mastom ir mes apie tai išsengiamės kalbėti. Ir jeigu jūs su mumis būsit, mes kalbėsime apie tai, žiūrėkit, kaip padaryti vyrą laimingesnių, arba moterį, arba vaikus. Kodėl mes nešnekame, kaip ta vyškis, kaip tu, o kaip tu padarai, šiaip sojasi prieš 3 dienas, buvo toks laimingas, juokėsi, ką padarai, kaip tai pavyksta sutart, ne, kodėl mes, kodėl, kaip manot, nu aišku, toks pasaulis, tokia įtaka. Ir mes kaip kažkokie tokie, nežinau, kaip pasakyti, net neįžėdžiant, tęsiam tas tradicijas, va tokias. Gal pakeičiam tradicijas? Kalbame apie meilę artimam, be jokių utopijų, tiesiog aiškydami, diskutuodami, suprasdami, ten užjausdami, o ne apie kažką, kas neliečia mus. Jeigu jūs tą pakeisite, jūs galėsite, nu, pakeisit žodžius, pasikeis ir reakcijos, ir veiksmai, ir rezultatas. Ir todėl visi, kas diskutuoja, nu, žinot, ne, apie to, ką negali įtakoti, jų gyvenime niekas nesikeičia. Dėl to labai tikrai liūdna, nes mesgi viską galim pakeisti. Pas mus šiandien kokia tema? Prieš naujų metinį. Taip, tema yra nauji metai, nauji iššūkiai. Ir prieš pradedant aš noriu žmonės pakviesti, pasidalinkit, uždėkit kažkokią emociją, parodykit savo artimiesiems, kad galima kalbėti ne tik tai lenkiškas produkciją kokią nors, iš kur pigiau atsivežėt, ką nupirkot, bet ir apie dalykus, kurie tiesiog įtakoja jūsų gyvenimą, vat, apie ką mes ir kalbam, santykius, tikslus, iššūkius ir emocinį intelektą, asmeninę brandą. Nu, taip, draugai, būtų gerai, nes mes iš tikrųjų esam jums, nepagirti jūsų, o pakoreguoti, kad jūsų gyvenas pagerėtų. Tai labai svarbu, jūs išdėsite o jo laiką, širdutę, o dar geriau užduotumėt klausimą. Arba papasakotumėt apie kažkokią tai problemą situaciją. Gal mums pavyks duoti jums patarimų ir jūs ją įspręsite ir būsite laimingesni. Tai vat pirmin, viskas jūsų ar jūsų rankose. Šiaip džiaugiamės, kad jūs čia esat, negulit ant sofos, gal ir gulit ant sofos su kompu, arba su telefonu, ar mūsų žiūrit, irgi gerai, per su to švenčiu, bet šis metas iš tikrųjų yra geras, padaryti kažkokias išvadas. 12 mėnesių praėjo, metai, ne, buvo įvairūs, visokie, padaryti išvadas, įvertinti klaidas, įsivertinti pasiekimus, kartais mes ir to nenorim, ir to nenorim. Mes save nuvertinam, ne, o kažkur mes uždarom akys, tai vat būtinai čia kaip metodika, ne, būtinai. Gerai, kokias klaidas padariau, kurių nereikėtų daryti kitais metais, tai yra gerai, padaro sąrašą, ne, realybę suvokia toliau. O gerai, o kur aš buvau šaunolis, šaunolė, ką aš padariau, iššūkis, pabandžiau, ko bijojau, pamačiau, susipažinau, irgi savo, tai čia jūs formuojat save kaip asmenybę, kuriai seksis kitais metais geriau. Geriau. Ir nereikia reikalauti iš savęs, nu, dažnai, taip aišku, norėtųsi padaryti X10, nu, žinot, visi nori super sėkmę, super laimę, super emociją. Nesvarbu, tik būtų, tai būna kasmet po 10. Ne, kasmet po 10%, sakau, jo, jis bus laimingis, nei protingis, nei ir taip toliau. Taigi tas svarbiausia. Todėl, draugai, va, tokį nuomanės įvadas, o dabar jūsų klausimai, nežinau, Atastijus, Viktoras gal turės klausimų. Iš esmės, aišku, tai kalba apie išvada šių metų ir apie ateitį kitus metus. Gerai, matau keletą klausimų yra komentaruose, tai galime ir pradėti nuo jų. Pirmai. Neklausia. Apkeisiu gal tik vietą sėdėjimą. Mhm. A, ok. Būsiu direktorius. Viktorai, ką tu toks? Sunkus buvo šventinis laikotarpis? Ne, tai laukiu tiesiog klausimų, galvoju, klausimas. Okay, okay. Gerai. Gerai. Gerai, Regina klausia, kaip nusimti kaukės, ar turi viską sakyti, ką galvoji? Nu gerai, žinot visas tas frazės, ne, kad ten išminčius pasakė, ten, jeigu tau kažką pasakė, sijok per 3 hitus. Ar tai yra gerai ten, nu, atsilipta apie kažką, ar tai padės man ir ten padarys laimingą. Visas jūs tas citatas viską žinot, ne, kad to reikia įvertinti žmogų. Iš tikrųjų, visos geros. Aš tik pabandysiu, dabar aš naujasis, va, tai yra 22.12.29, nu, citatas tas, aš ten žinau, 10 metų. Pažiūrėsim, ką šiandien suvoks.
Čia vat, ką aš visada prašau ir labai svajoju, kad žmogus išmoktų, nu, ko giliau mąstyti, tai jis išlaisvintas nuo daugybės krizių, situacijų, jis yra nenugalimas. Ir vat, todėl aš taip vat, visada rodau per save, kažkam atrodo, kad aš daug kalbu, kažkam atrodo, kam čia reikia, bet, nu, pabandykit, tai vat, pagilinti, ne, šį klausimą. Nu, dabar aš naujo galvoju, ne? Ar galima sakyti viską, ką galvoji, ar turi žmogus būti diskretiškas, ten kažkoks inteligentiškas ir taip toliau. Tai pirmiausia, kiekvienas svajoja, aš dabar iškart pasakysiu, kiekvienas iš jūsų, pasakykit, kas nesvajoja, parašykit ne. Ne, geriau parašykit taip, pas mus ne, nebus. Parašykite, kas svajoja, sakyti, ką galvoja. Nu, gal aš toks vienas kvailys, ja? Parašykite, aš. Bus, pamatysim statistiką. Aš nematau, kaip prisijungi, aš dabar prisijungiu kažkaip, ne kaip kažkoks čia. Komandos narys, kaip svečias. Tai parašykite, kad, vat, pažiūrėjau, aš svajoju sakyti, ką galvoju. Pažiūrime šitą, ne, vat, žmogiškas noras, paprastas yra. Ką noriu? Ok. Nežinau, jūs man sakykite statistiką. Draugai, jo, reikia jūsų pirštų paspaudimų, dviejų. Taip, žmonės rašo, taip, aš taip. Ok. A, matai, aš nevaldau nieko. Ok, tai parodik, jo rašo, tai žinai, kad. Gerai, žiūrėkit, dabar ok. Kodėl aš negaliu sakyti kitam žmogui, tai kaip aš galvoju. Aš dabar nekalbu apie tai, kad aš turėjau spjaudyti veidą, nežinau, keiktis ant kitų ten, ne, ir nežinau, putuotis. Ne, aš kalbu apie tai, kad, nu, iš tikrųjų, nežinau, ten kaimynas, pas kaimyną ten atvažiuoja anukai, nu, kaimynai, ir jie ten jau trečią mėnesį iš eilės, kiekvieną penktadienį baliai, ne, jums nepatogu, bet jūs neįsimėgat ir taip toliau, ne, op situacija, ne. Ir aš kalbu apie kažkokias adekvačias situacijas, kur mes kažkuriuo tai nutylim, mums nepatogu, mes bijom ir taip toliau. Žiūrėk. Pirmiausia, mes norime įsisakyti, ką galvojame. Kodėl mes norime? Nu, pagalvokit, kodėl mes norime? Nu, mąstėjau, Viktorai, tik trumpai taip, ne, kad trumpai. Vieną frazę. Kodėl mes norime kalbėti, ką norime? Išreikšti save? Labai gerai, būti savimi. Mes to trokštam. Atsipalaiduoti ir būti savimi. Jo, ir mūsų visuomenė tai nerealu, nes tai yra nerealu, tave iš kart nepriims. Jo, čia labai aš gerai pasakau, prisiminė vyriškose mokymuose, ne? Bet prisiminė, ne, kad niekas nenori tikro vyriškumo. Ot kas neįsigijo, tai čia dovana, vyrai. Tiesiog jūs nepasigailėsit. Nei vienas nepasakys viskas, aš esu žinojau, man to nereikia. Duodam garantiją, pinigų grąžinimo garantiją. Dvi pamokos nepatinka, trys galim duoti, ne problema, grąžinsim 100%. Astiu, įdėk nuorodą, čiupkit, geriausia dovana. Ok. Aha, aš noriu išėjai save. Negaliu išėjai savęs. Jo, tai reiškia, kad išėjai save, pasakyti, ką noriu, galvoju, gerai, kas bus po to? Kas būtų po to? Jeigu mane, du variantus duoda, jeigu žmonės, kurie supo mane, myli mane, nu, myli, ką reiškia, nu, nori, kad man būtų geriau. Ir kuriem dzina aš. Nu, vienodai. Tie, kurie, nu, supranta, žiūrėkit, aš jums dabar mąstymas šitas padeda atverti ir pamatyti realybę, kurias paskui galit kontroliuoti. O kontroliuoti valdyti, tai yra ne manipuliuoti, ne apgauti, o suprasti, kas vyksta. Tai yra mažiau stresuoti, sugebėti sutarti ir taip toliau. Jeigu pirmas strategija žmonės yra aplinkų, kurie jūs myli, nori jums geriau, jie supras jūsų poreikius ir nu, arba irgi, jeigu myli, tai irgi atvirai pasakys, kad, nu, jiems netinka, tai kaip jūs norit galiba, jo, ir jūs ten atsisveikysite, ar koreguosite, arba sakys, žiūrėk, gerai, kad pasakėjai. Pasistengsiu padaryti, nes aš tave myliu. Bet, kodėl mes nesakom to? Nes mums, ant mūsų visiems, ant mūsų, taip galima pasakyti, visiems mes esam vienodai. Neįdomu. Jeigu yra tai, nu, be meilės ir be kažkokio tai, jo, noro mūsų padėti, kas yra, jei gauna įrankį, mūsų žeminti, manipuliuoti ir taip toliau įrankį gauna, nes mes pasiekysim savo skausmus, savo baimės, savo kažkokius ne dalykus, kurie skausmingi ir skis, ha, tu mano akise tapai silpnesnis, tu mano akise tapai, ha, suprantat. Prisimint, kad aš visada kalbu, kad aš nekenčiu įvaizdžio.
Įvaizdis tai yra vaizdas, ką tu vaizduoji. Įvaizdis. Stovėti taip, rankytę sudėti, šlipsiukus įdėti, ta, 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 ir mokina manipuliuoti, meluoti kitiem. Todėl, va taip, va tai, ir jeigu jūs taip išmoksite taip pat mąstyti, ne, jūs jaučiate, ne, kas praėjo pas mus mokymus, kas yra aliansium narys, mes žinom, kad turim kažkokį superinį kosminį pasiūlymą naujų metų progą, kad jūs jau iššoktumėte tuos metus, jau kai raketą įsibėgėtumėte ir nesustotumėte niekada. Tai va taip yra reikia mąstyti, draugai, tada jums bus aišku, jūs galėsite tuos kurti tokius loginius, ne loginius, tokius, kaip sakyt, čia cipočka, tokias grandis, kurios jums duos atsakymą. Nu, aš gal per sudėtingai. Nu, matot, vyrai sėdi, trūksta čia moterų daivas kokios, ne, kad biškai sušvelninti. Ok, tai va čia toks atsakymas, tai Astio, važiuom toliau. Ačiū, Evgenijau. Kaip ir užsiminėjai apie tai, ką mes esam paruošę, tai aš tiesiog pasidalinau vyrų mokymais komentaruose, primenu visiems, jog yra vis dar šventinis pasiūlymas apskritai mokymams aliansium net 30% nuolaidą, tai žmonės gali tuo naudotis. Na, o kas laukia jų šiemet ir kokį pasiūlymą mes čia suformavom, po sekančio klausimą pasakyti. Gerai, aš dar papildysiu, žinai, kadangi aš pas mane jau įsisuko tos variklis galvoj, jis galvoja ir iškart galvoja strategiško. Dabar aš jums pasakiau kažką, ne? Ta jūs galite išmokti patys konstruoti. Nes kitaip reikės klausti visą laiką pas kažką, ką daryti, arba dėl ko su jumis atsitinka vieni ir kiti dalykai. Suprantat. O norėčiau, kad būtumėt laisvi. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Čia iškart atsiranda pas jūs strategija. Jūs suprantate, kad yra tie, kas jūs myli. Nu, myli, tai yra taip, ne tai, kad santykis su šeima, bet nu, yra partneriai, kolegos, bendraminčiai, nesvarbu. Jei jūs myli, atitinkamai jie reaguoja jūsų atvirumą, pagalbą, užuojautą, kažkokią motivaciją, kažkokią sako, o, tau to reikia, aš rasiu. Ir jūs galite iš karto formuoti teisingą aplinką aplink savo. Jeigu jūs kažkokiam draugui paskambinat ir jūs kritikuoja, neskambinat niekada tam draugui. Nu, gerai, 10 kartų paskambinat, 11 ir niekada daugiau. Bet jums sako, klausyk, aš turiu idėją, aš tau padėsiu, okei, aš turiu pažįstamą, gėti, opa, čia ir yra ta meilė, kur sako, aš noriu tau padėti, aš noriu tave suprasti. Tai gali būti visiškai skirtingi žmonės, dažniausiai tai būna svietimi žmonės, dėja. Bet jums pas jūs iš ką dabar atsirado, o aš papasakau 5 minutės, pas jūs atsirado strategija, dabar jūs galit, jūs pasakėt kažką atvirai, jūs kritikuoja, viskas. Nu, jūs neturit bendrausiu tai žmonėmis, jūs turit kur savo aplinką, nu kam, žmogui nepatinka. Jūs nepatinkat jam. Jis nenori jums padėti. Jis nenori su jumis draugauti. Jis nenori jūs mylėti. Jis nenori iš vis nieko apie jūs žinoti. Jo, kirinas sako, ai, čia tu negatyva kažkokia tai. Negatyvas, kai skundėsi. Bet kai tu esi atviras, visiškai skirtingas dalykas. Ieškokit tų, kurie sakyt, wow, darom. Astio? Taip, ir va tau, bet atsakinėjant, Rytis kaip tik parašė klausimą. Būtent į šitą klausimą tu ir atsakėjai. Ieškok savų. Gerai, sekantis mūsų klausimas buvo atsiųstas, yra toksai, kaip sumotyvuoti save sėkmiai? Mhm. Nu, čia platus, aišku, atsakym, bet nu, galim, jeigu mes galim, valandą turim. Mes turėjom, mes net laivo tokį turėjom. Jeigu žmogus paieškot, aha, mes būtent tokį pavadinimą turėjom laivą visą laivą. Nu, gerai, tai žiūrėk, tai tu, mes galim padėti, ne, įdėti nuorodą į tą laivą ir kam įdomu pažiūrės. O aš dabar vėl, aš naujas, aš, ne, nes laivas gal buvo prieš mėnesį, 2-3, nežinau kada. Ir aš vėl naujas, dabar vėl mastau, ne, aš keičiuosi, aš negaliu būti prisirišęs prie vienintelės vienos tiesos. Ne, nusivizduokite, aš taip ir būčiau penktokas ten klasė ir žinočiau, kad tik taip yra. Tai man yra taip. Aišku, man nepatinka motivacija dirbti, nu, ten šaltas. Aš nesakau, kad tai blogai, darykit, ką norite. Jo, bet, pažiūrėjau, man ten yra šaltas dušas, dar kažkas, man reikia, gegei, ogo, pašokinėti, pabėgioti. Su kūnu, kai tą aš darau, su kūnu, tai yra sportuoju, vaikštu, nežinau, tas slidinėju, dar ką nors, tai čia viskas ok, čia kūnas, bet čia ne motivacija veiksmam, ne motivacija sėkmė. Tai pirmiausia, aš ką daryčiau dabar, įdomu, tas laivas bus, nu, ar panašas, ar ne. Tad galėsit, nežinau, parašyti po laivų ar taip pat kaip šis. Pirmiausia, aš nusitičiu savo asmenybės mastą. Mastą tai yra tai, ką aš noriu, apie ką aš svajoju, ne, ir kas mane išveda iš, nu, nežinau, komfortinius būsinius arba įveda į diskomfortinį. Tai yra, nu, ko aš noriu iš tikrųjų iš gyvenimo. Aš žiūrėčiau taip. Nes mes visi skirtingai ir būtent dažnai būna, kad aš matau, kad žmonės labai kenčia ir labai nukenčia dėl to, kad jie atsiranda kažkokio aplinkoj,
nu, visokių, kurie motivuoti ten arba sėkmingesni, ir jis pradeda save, nu, žiūri juos, mato, kad jie gali, galvo, ašgi neturnės, jis pradeda daryti. O jiem nesinori, nes viduje jo asmenybės mastas yra kitoks. Gal po 10 metų jis toks kaip dabar, bet po 10 metų. Ir gali būti po 10 metų laimingų metų, gali būti po 10 metų kančios. Nu, tai aš vis tiek žiūrėčiau, kas man yra gėris. Kas man yra sėkmė šiuo metu, kada aš jaučiuosi laimingas. Čia reikia gilintis į save. Jo, nes dažnai mumis atsėdi ir negatyvios energijos, ir iliuzijos, ir fantazijos, ir visokios programos, įdiktos aplinkos, tėvų, ten visų toliau. Nėra kalti, kas įdegė, jo, bet įsmetame, kad tai yra. Ir mums atsiranda toks poreikis kažkokių tai tikslų, kažkokių tai siekių, bet iš tikrųjų mes jų nenorim. Mums jie neteikia nei laimės, nei energijos, nieko. Tiesiog mes tą darom, nes mūsų aplinkoje tai priimtina, mūsų aplinkoje tai gerbiama, mūsų aplinkoje tai iškeliama kažkaip ir mes galvom, o jeigu aš tai padarysiu, jo, nu, tarkim, aplinka mane priims ar ten gerbs, bet iš tikrųjų aš būsiu nelaimingas, nes aš darau ne tai, ką aš noriu, o ką nori kiti. Tai žiūrėčiau savo asmenybės mastą. Tarkim, iš tikrųjų. Tai labai sudėtinga šiame pasaulyje. Kaip ir sakau, Instagram ar TikTok'o pasaulyje labai sudėtinga žiūrėti. Labai sudėtinga. Plius, mes turim sąlytį dabar su įvairių sluoksnių žmonėmis. Jūs suprantate, kad ten prieš ten 100 metų ar ten 200, ne, kažkokia karaliai nebendraudavo su, nežinau, valytojais, nesižeiskit, ne, ar valytojai nebendraudavo su kokiais prekybininkais, ne, tai ir bus skirtingos kastos. Ir vat šitą dabar kastų maišytis, kastų neįžeminimas, o tai esmė, kad mes augam. Daugybė žmonių, kurie yra super sėkmingi, pradėjo labai, nu, suprantat, nuo žemai. Jie tiesiog augo. Bet kastos yra. O dabar yra sumaišytos. Ir neaišku, kas yra kas, ir plius daug labai feiko, tai yra netikrumo, kur tu gali apsimesti ir pavaizduoti save tokiu, koks tu nesi. Ir vat galnasi toks chaosas. Todėl pagrindinis yra instrumentas yra, nu, instrumentas, sunku pavadinti, čia reikia metodikų, jo suprasti, ko aš noriu iš tikrųjų, kas mane padaro laimingu. Mano reakcijos, mano siekiai, apie ką aš galvoju, apie ką aš svajoju. Jeigu aš svajoju apie stabilumą, kodėl aš turiu daryti verslą? Jeigu aš noriu turėti laisvę, kodėl aš turiu eiti darbą? Ne, verslas ne laisvė, nebūtinai. Ja? Ir būna įsijungiu, kaip aš dabar norėčiau keliauti, galbūt po kokią nors Aziją, ne, ten du metus, ne, bet negaliu, ką pasakys kažkas. Draugas, tėvai, ten dar, nu, nežinau, kažkas, suprantat. Ir va šitie dalykai sukelia didžiulį chaosą ir paskui reikia psichologų, antidepresantų arba daug alkoholio. Kad kažkaip išgyventi. Todėl asmenybės mastas po to aš turbūt žiūrėčiau, apie ką aš visada svajuoju, apie ką aš dažniausiai galvoju. Nes asmenybės mastas pripažinimas yra realybės mano. Tarp kitko būna, kad asmenybės mastas jūs visą laiką traukia kažkokį tą aukštesnį lygį, daugiau kokybiškesnį gyvenimą. Jūs norisite, nu, sakykime, taip vaizdžiai, prabangos kažkokios, kažkokios puikybės, vat norisi. O aplinka jūs sako, nu, kiek, kam to reikėti? Ja? O jums, vat, nu, vat, jūs taip. Ir jūs sako, aš negaliu ko su to padaryti. Ir kai jūs bandysit susitaikyti su paprastesniu ten gyvenimu, sakykime, ne, neblogesniu, ne kažkokiu, bet paprastesniu, pagal jūs, jūs būsite nelaimingi ir galvosit, kodėl aš negaliu būti paprastas. Matot, čia reikia žiūrėti per save. Tada antras, aš žiūrėčiau apie savo svajonės, apie ką aš svajoju. Jeigu aš turėčiau viską, aš turėčiau galę. Jumsgi dabar labai geras laikmetis, nu, dabar per naujus metus persvajot viską ir pastatyti tikslus. Kitiems metams mesgi dabar šiandien jums davano turim, jo, žinau, kad tikiuosi įdėjo tai paketą, ne, ZVAP metodika, tikslų, ten kosmosas, viską sužinosit, tai kokios klaidos daromos, kaip, kodėl nepavyksta tikslų pasiekti, pamatysit, jeigu įsigysit. Taigi, todėl daryčiau svajonės, nu ir toliau, aišku, energija, ta, kas man patinka, tai yra darydamas, kada aš užsikraunu, darydamas nuo ko. Suprantat, darydamas, ne kaip gyvendamas, jo, ne kažkokia mano norma, o būtent, nes daryti, žiūrėkit, visada progresas yra įtampa. Progresas visada yra diskomfortas. Visada. Nieko nedarimas, jo, nu, net ne progresas, tiesiog nieko neveikimas yra degradacija, akivaizdu. Ne? Tai reiškia, akivaizdu, kad tas knyga Secret, ne, žino, tas traukos dėsnis, ką jis daro, nieko nedaryk, sėdėk, vizualizuok ir tau bus viskas. Tai yra, nu, utopija. Tai yra žmogui varo į iliuzijas. Tai yra visiškai netitinka realybės. O realybė tokia. Jeigu jūs kažką darot, jums komfortiškas, sakykime, o, kaip fainai, tai nėra augimas, nėra progresas, atitinkamai nebus kažkokio rezultato. Tai reikia pripažinti, kad yra, nu, kažkokie veiksmai, kurie jums sukelia kažkokį diskomfortą. Nu, nauja ar dar kažkas. Turiu turėti žiūrėti, kaip eiti į diskomfortą. Tada, kada jūs gaunat energiją.
suprantat, jūs, nu, va, ta tikra motivacija, tai yra, sakau, padariau labai sunku, bijau, bet eina savo kaip kitai, ne? Būna kitur kažką padaro reikšmingo ir kiti sako, wow, kaip tu gali, o toks sakai, ai čia, nes jūs negaunat energijos. Nu, va, tokie trys. Neišėjo trumpai atsakyti, bet važiuojam toliau. Taip, ačiū tau labai, Evgenijau, aš suradau tą transliaciją, kurią darėm, tai jinai buvo apie sėkmę ir vat kaip jinai atsiranda mūsų gyvenime, ta sėkmė. Tai, labai gerai, tai vat bus įdomu, jo. Taip, pasidalinau komentaruose, tai kam įdomu, pasižiūrėkit, manau tikrai rasite vertingos informacijos. Na, o dabar tu užsiminėjai jau, Evgenijau, apie tai, ką mes paruošėm, tai būtent nauji metai, nauji iššūkiai, turim visi įvairių tikslų, belieka tik tai sužinoti metodiką, kaip tuos tikslus įgyvendinti. Ir Alliantium turi specialų pasiūlymą jums, tai yra visiems žmonėms, kas įsigys Alliantium narystę, kuri dabar yra už super pusę kainos tik tai padaryta akcija, mes dar padovanosime ir tikslų įgyvendinimo metodiką, žvap. Tai va toks yra mūsų super pasiūlymas. Evgenijau, kodėl žmogus turėtų įsigyti šitą produktą? Nu, labai geras klausimas. Nu, pirmas dalykas, kad tokio net arti panašaus produkto nėra, tai yra tokių mokymų metinių, tokios narysės nėra. Tiesiog jos nėra, net arti. Net 20% 10% nėra. Ką tai reiškia? Nukrypta į žmogaus transformaciją, į žmogaus pokytį. Tai yra, nu, viskas sufokusuoto. Čia net tiesiog šiaip kažkas. Mes būsim, mums bus linksma, mes ten motyvuosim, mes būreliai, klubeliai, jo. Bus fainai. Tokiuose taip, aš tikiu, kad yra fainai, praleidau laiką, dabar. Ne, čia yra rimtas mokslas, rimti mokymai. Jūsų pokyčiams. Kas nenori keistis, neįsigykit. Jo, man sako, man šitai 100 metų. Mums reikia saviškių. Tas sako, taip, vėliau viską aš noriu suprasti, kaip čia mes gyvenam, kodėl mes taip gyvenam, kaip įvaldyti save, kaip suprasti save, kaip surasti savo talentus, kaip įsiaiškinti, ką aš noriu, apie ką aš svajoju, ką aš galiu, kokie mano resursai, ne, kaip juos panaudoti. Vat, jums narystė. Plius, aišku, aplinka. O ZVAP tai šis kosmosas, nes aš dažniausiai, kaip aš kuriu mokymus. Aš matau, nu, pasaulį štai per globaliai kalbu, ne, aš matau problemą. Du problemą. Ir matau, kad tai problema nėra sprendimo. Tai tokio, tam kontekste, kaip aš matau, nu, nėra sprendimo, ne? Ir, nu, aš ten laukiu mėnesį, du, trys, metus, du. Ir matau, nu, nėra. Ir mane tai kabina, nu, kodėl žmonės šito nesupranta. Nu, nežinau, matyčiau, kad ten geria, nežinau, benziną kas nors, ir ten žmonės krenta gatvėse ir geria, ir aš taip žiūriu metus ir vis krenta. Ir aš žinočiau, kaip ten tą padaryti, nu, aš tą padaryčiau. Ir rašyčiau, nežinau, dar kažką. Tikrai nepulčiau drausti ten, jos ten šaudyti ar kažką. Tai va, tai yra kosmosas, kas yra sukurta. Tiesiog nėra. Ir aš jau nekartagi taip kalbėjęs, tas, nu, kažkas sakys, jeigu jo, mes nekart sakėm, jeigu jūs kažką radot bent panašaus, įmeskit, pasidalinkit, mes pasižiūrėsim. Kol kas mes to nesulaukim. Mums jau 5 metai. Tai dabar, jeigu jūs norit pokyčių, imkit geriausiai, kas yra. Kas yra rinkoje geriausiai? Tai yra produktas, yra kosminis. Jūs pasikeisit negrįžtamai. Kas praėjo mokymus, kas yra Lensų nariai, parašykite. Kiek jūs pasikeitėt, kiek jūs save supratot. Aišku, ten 100% neaišku, mes vis augam, progresuojam ir atrandam savyje daug visokių. Parašykite kažką, nežinau, ką jums tai davė. Mes važiuojam toliau, nes šitas laikas kažkaip lekia. Bet... Taip, laikas lekia labai greitai. Tau, Evgenijau, Robertas siunčia atsiprašymą. Su šventėm ir atsiprašymą. Taip. Matyt, išnirai prie kalėdinio stalo. Nu, nežinau, ką padariau, todėl nesiprašinėsiu, bet būna. Gerai, kad Robertas, matai, būna supiku, pats paskui supratau, ne, ir paskui, žinai, tikiuosi ir atleido. Čia geras. Gerai, jame pakalbėjom apie tikslus, tai koks klausimas buvo atsiųstas. Kai matai, kad tikslas yra per didelis, ar tenkintis mažesniais tikslais? Ką daryti? Taip, absoliučiai, taip. Žiūrėkit, ką reiškia per didelis tikslas arba didelė kartelė, ne? Tu jos nepasieksi. Ir maža tokio tu nepasieksi. Čia ne taip, kad rytoj skris man į menulį, ai, neskrisiu, važiuosiu į maksimą. Ne taip. Tu kankinėsi, tu laužai save, tu
kamuoji save, tu esi ten nelaimingas, trūksta energijos, paskui pradedi įsijungti visokie vidiniai tie tokie saugikliai, baimė, tinginystė, energijos stoka. Kam tą daryti? Aišku, maži tikslai, bet nemažas gyvenimas, nemažai laimės, nemažai sveikatos, nemažai energijos, o maži tikslai, kur jūs treniruoja ir po truputuko jūs keliat tą kartelę savo. Taip. Pažiūrėkit mūsų paskutinį live, man atrodo, aš su Daiva vedžiau, kur aš rodžiau tą plitudę, kad yra kaip nustatyti, ne, jeigu tikslas jums, ne, kelia ten stresą, baimę, tarkim, ir jūs pagalvojate apie jį, jums taip sunku, jūs per didelis jisai, jūs šiek tiek nuleiskite. Bet jeigu jūs pagalvojate apie tikslą, nu pagalvojate arba turite jį, ir jums jis nuobodus, nuobodumo kelia, kad oha, vėl tą patį, jūs turite pakelti jį. Vat toks instrumentas, aš jį būdu avęs. Važiuom toliau. Ačiū, Evgenijau, tikrai verta pasižvalgyti ir į kitas transliacijas mūsų. Tikrai daug visokių gerų dalykų, metodų ir instrumentų duoti. Sekantis klausimas, moteris klausia, su labai uždara, kaip išmokti išsikalbėti su vyru, kad mūsų santykiai pagerėtų. Kaip čia būna uždarų moterų? Kaip ta prasme, ką reiškia uždara? Du žodžiai per dieną netikiu. Ne, čia bus taip. Su draugiam arba su mama ar su kažko, tai neuždara. Suprantat, reikia jūs problemą netanai. Problema neuždarume pas jūs. O čia būna dažnai su moterim būna. Aš per daug moterišką sako. Aš ten pamatau kačiuką, sulūžusiu ten, nežinau, degyti ir verkiu 3 dienas. Ne, ir sako, kaip man atsisakyti savo jautrumo. Amžino tėmo, sako, pas tave trūksta stiprybės, o ne jautrumo. Ir todėl čia kas klausia, jeigu mus žiūri, čia aišku reikėtų ateiti į pamoką ir nu, tiesiai, aš užduočiau keletą klausimų, žmogus iškart suvoktų, kur problema. Čia problema neuždarumas. Nu, čia daug situacijų, aš ne, tu va taip ir galiu atsakyti, kad problema neuždarumas. Nes čia visiškai netinoja. Tai jeigu jūs mus girdite, kas uždavė klausimą, kviečiam jūs į Aljansų narystę, dabar labai puikiai proga yra pasinaudoti, gauti metinę narystę su tikslais ir Evgenijų jau šį sekmadienį. Sekmadienį gal nebus, gal pirmadienį bus, nauji metai vis dėlto, bet esmė, kad kiekvieną sekmadienį mes susitinkam 21 valandą ir aptarinėjom visus tuos dalykus. Evgenijus padeda, atsako į klausimus, jūs galite patikslinti savo situaciją, galite užduoti klausimą anonimiškai, įsispręsti, žodžiu, visos galimybės jums augti ir tobulėti. Eikime toliau. Klausimas yra toksai. Ar meditacija tai laiko švaistimas, tik tabletė numalšinti ligos simptomams? Taip, be abejo, taip. Vienintelis, kas yra tabletė, meditacija, alkoholis yra taip, kad tu kitaip negali šią akimirką ir tau būtina, kad, nu, čia, nu, vaistas nei skanus, nei sveikas. Bet jis būna būtinas, kaip ir operacija. Nemaloni, rizikinga, bet būtina. Ir būna tokios situacijos, kur būtina. Bet jeigu jūs padarot, ne, kaip aš sakau, ten priemonė tikslų, jūs pakimbat. Suprantat, priemonė tikslų. Daug žmonių padaro priemonė tikslų. Bėga nuo realybės. Suprantat. Todėl, taip, visiškai čia geras. Ir, nu, geras klausimas, kuriame yra atsakymas. Bet sako, tai nereiškia, dabar reikia mesti. Jeigu jums tai padeda, bet padeda ką? Atsipalaiduot ir dirbti su savimi, kad pasikeisti meditacijos nereikėtų. Kam jums vaistas, kad neskaudėtų, bet jūs kažką pakeisit mytyboj, ten mankštoj, pas daktorus ir po to bus įsveiki, ar jūs ir ruošitės gerti visą gyvenimą tas tabletės? Va, koks klausimas. Linkiu labai, kad būtų pirmas variantas, kad tik tam trumpai akimirkai susitvarkyti su savimi. Važiuom toliau. Gerai, noriu paraginti tie, kas mus matote dabar, tiesiogiai per Facebooką ar YouTube'ą, parašykit savo klausimą, situaciją, paskutinis metų laivas, kaip tai beskambėtų liūdnai, bet viską šiemet nebesusitiksim, tai jeigu norite uždėti taškus ant į šiemet, išsispręsti kažkokią situaciją, pasinaudokit progą ir kol Evgenijus čia yra, užduokit jam klausimą. Taip, nebūtinai viską žinosiu, bet tikėtina, kad atsakysiu.
Gerai, sekanti situacija mūsų yra tokia. Klausimas toksai, kuris sfera kils ateinančiais metais? Nu, žiūrėkit, iš esmės, tai aišku, dirbtinis intelektas, tai čia akivaizdu, kas mane labai džiugina be abejo iš tos pusės, kad nu, mažiau priklausysiu nuo žmonių, kurie yra emocionalūs. Ne, iš kitos pusės man norėtųsi, kad tie žmonės, nu, jie nedings. Jo, kalbama, kad 40% profesijų dings, tai aišku, utopija, aš manau, dings, nedings, o apie 40%, apie, manau, kad net apie 60% profesijų neliks, bet atsiras apie 20-30 naujų. Tiesiog atsiras naujų. Nu, kitokio formato. Nes, sakykime, anksčiau, nežinau, buvo išvežiojama su dviračiais, reikėjo, nu, kurjerių su dviračiu, kurie važinėjo dabar, dronai skridys, bet reikės meistrų, kurios remontos ir pilotų, kurios ten, nežinau, jos prižiūrės. Nu, kaip pavyzdys. Kažkoks bus pokytis. Tai, aišku, dirbtinis intelektas, be abejo, kripto, ne, nors kiek nori ją įspaus, bet tenai 100% bus. Nu, kylanti tai yra nekylanti, kad tenai išliks, jinai kažkaip tai progresos, keisis, transformuosis, prisitaikys. Nu, aišku, išlieka tas didžiausias pokytis, kas bus su Europa. Akivaizdu, kad per 10 metų pamatysime daug pokyčių. Man labai keista, kad žmonės kažkaip nesuvokia realybės, kas vyksta. Ne? Pamatysim didelius pokyčius, kurie labai neaiškus. Nesimsiu prognozuoti, tiesiog manau, kad gal kokiais kitus metais vasarą gal pasimatys. Tai reikia irgi ruoštis, kad pertvarkymas ir pramonė, ir aišku, naudojamos ir senos taisyklės, supirkinėjimus visos įmonės, kad tapti globaliom, mažų neliks ir taip toliau, nu, bet tai čia, kad turbūt kas turbūt 50 metų ten vyksta tokie dalykai. Tai reiškia, irgi reikia ruoštis, ne, kad tos sferos, jos, nu, kaip kils, jos keisis, transformuosis. Nežinau. Manau, kad čia taip labai daug kalbėta, žinau, ko tik taip galiu pasakyti. Nu, čia tokia reikia atskirą laivą daryti, nes taip neišeina įmesti kažkokią tai, kad pirkit bitcoiną ar ten, nes vis tokia tai žemė. Čia reikia aiškinti, kas gali būti. Aha, taip, Evgenijau, dar prie to pačio gal gali papildyti, klausimas būtų, kokie bus ateinantys metai finansiškai. Nu, tai kai visada, kaip kam? Kai visada, kaip kam? Nu, kas, kaip kitai būna? Ar būna tokie visi klestė? Tai žiūrėkit, žmonės labai taip keistai supranta, žiūrėkit. Oi, kokie geri metai, čia 20-21, čia viskas auga. Kas? Čia ir pasakys tas žmogus, kurio aplinkoje, nu, dauguma žmonių klestėjo. Kiti, kurie sakys, labai sudėtingi. Mokratavo, ten, nežinau, dar, lygos, ne, netektis, wow, labai blogai. Kaip aš siūlo žiūrėti? Aš siūlo žiūrėti globaliai. Ar įvyko kažkoks proveržis? Mes radom kažkokią mineralą, kuris suteikė nemirtingumą, ne? Ar atskrido žaliai žmogiliukai, ir mes dabar, nežinau, išgelbėti, ir važiuosime, skrisime iš kažkur per vieną dieną, skrisime į kokią, nežinau, Jupiterio, ten 19 palidovą, ar ten rojų žemė, avataras. Ne, nieko neįvyko. Čia viskas yra feikas, kai jums pasako, kyla, nieko neįvyko, nei ekonomiškai, nei finansiškai, nieko neįvyko, jokio klestėjimo šalių Europos Sąjungos klestėjimo neįvyko. Įvyko tragedija, prispausdina tiek pinigų, kiek per paskutinius 50 metų. Tragedija įvyko. Neįvyko jokio atradimų, technologijų, proveržio, nieko. Kas Tesla, kuri pervertinta 1000 kartų, kas įvyko? Nieko neįvyko. Vat aš taip žiūriu. Bet žmonės, nu aišku, kadangi žiūriu tik savo užpakalį, o čia pasisekė, o kaip fain, o man čia paskolina, o man čia davė. Okei, nu aš už juos džiaugiuosi, jeigu jiems gerai. Jokių problemų, bet globaliai nieko neįvyko. Dar kitaip, čia be jokių sąmokslo teorijų, nu, skolos valstybė visų didėja. Tik ką jūs čia skaito žiniasklaidoje, dar kažkur, kad kaip čia mes fainai, pinigai nemokame, čia visi visko, čia visi patenkinti, čia mes daug galim visko nupirkti ir taip toliau. Kad viskas kažkaip atvirkščiai. Infliacijos, nuvertėjimas, pinigų spausdinimas, ką daryti su to. Tai iš esmės, netinkami yra vadovai, administratoriai, mūsų valstybių. Jie yra netinkami darbui. Ir gazdina ne tai, kas vyksta paso pasaulyje, nes, nu, kiek reikia tam žmogui išgyventi, nu, ko reikia, kiek reikia žmogui būti laimingu, nu, būti sveiku, laimingu, turėti šeimą, nu, ir turėti kažką veikti. Nu, nėra sudėtinga žmogui išgyventi šiais laikais ir būti laimingu. Bet iš esmės, kas vyksta, tai yra baisiau, kad visus žmonės tenkina tai, ką daro su jais jų pasamdyti administratoriai. Tai yra, nu, politikai, kurie valdo jų šalį.
Todėl, draugai, nežiūrėkite tik savo panosimą. Jūsų sėkmė šiais metais, praeitais, dar kažkokiais, jinai nieko nereiškia jūsų gyvenimo atkarpoj. Kaip jinai gražiai prasidėjo, arba kaip jūs dabar stabiliai ir gerai gyvenat, nieko nereiškia, kas bus po 3 metų. Ir to pačiu, kai nebūtų jums blogai, nieko nereiškia, kas bus po 3-5 metų. Žiūrėkit strategiškai, jūsų gyvenimas nesibaigs. Nei šio darbų, nei ten šio ten kažkokio savaitgalių, nei ten šiais metais, jisai bus ilgas. Ir jau yra realiai faktas, kad ten po 20 metų praktiškai pasieksim nemirtingumą. Bus vaistai, mes gyvensim tikrai ilgai. Nesvarbu, kaip mes ten auginsim organus, keisim, ar ten užsikonservuosim, nesvarbu, bet bus faktas, kad mes tikrai gyvensim. Tai nebijokit, kad tu į pensiją ir jau viskas. Ne, dar 50 metų, dar 70 metų. Nu, kiek žiūrim jums metų? Tai gal padarykit strategiją gyvenimo. Kai aš sakiau, ten po 10% geriau kas met. Geriau tai yra pirmiausia galvoj. Po to išorėj. Po truputuko. Tai todėl labai labai siūlau analizuoti savo gyvenimo strategiją, jo, gyvenimo savo reakcijas į tuos įvykius, savo gyvenime esančią aplinką, kur jinai jūs veda. Kur jūs atsidursit? Nu, jūsgi dabar galite visi savo, nu, gerai, okei, čia šventis, turėčiau būti kažkai šventiškai, bet gal geriau pasakyti tai, kas padės jums, negu tai, kas pamalonins jūs. Jūs visi fainiai, nustabus, viskas bus gerai. O, liu, myliu jūs ate. Jo, nu, ką tai jums padėjo. Suprantat? Reikia žiūrėti. Ir dabar geras metas tą peržiūrėti. Ir jeigu pas jūs viskas ok, jūs ten su aliansimu, jūs investuojate mokymus, jūs judat, jūs keičiat aplinką. Viskas. Galit eiti vilsienis. Viskas. Laifas jums baigtas. Viskas pas jūs bus gerai. Jeigu nesustosit. Jeigu jūs save ribojat, jeigu jūs žinot viską, jeigu jūs nepriimat pokyčius, jeigu jūs pritimpinėjat visus įvykius, tam visokias tiesas prie savo tiesos, jūs visada teisus, turėsit problemų. Nu, tikrai. Todėl laikykit save rankose. Taip, suprantat, ne, kontroliuokit save. Jūsgi žmonės, mesgi ne gyvūnai. Astiu. Ačiū, Evgenijau, už tokį samų atsakymą. Aš dar kartą noriu pasikartoti, jog matote juostelę pačioje bėga. Vienas stabus pasiūlymas, pasinaudokite juo, priimkite sprendimą. O sinuoda gera, čiupkit. Taip, čiupkit. Sutikite naujus metus kitokioje aplinkoje, perkonvertuokit savo asmenybę ir 24 metai galbūt bus visai kitokie jums. Kodėl narystė yra metinė? Todėl, kad tiesiog neįmanoma pasiekti kažkokių rezultatų, perskaičius vieną knygą, paklausius vieną seminarą, dar kažką tam reikia nuoseklaus darbo su savimi. Ir šitam darbe mes galime jums padėti. Tai aš pasidalinu į komentarus dar kartą nuorodą. Aš turiu jau pabėgti, atsisveikinu su visais. Okay. Jo, gerai, esu, mes užbaigsime. Gerų metų, palieku jūs, klausimus pasidalinsiu ir galite toliau pratesti ir diskutuoti. Jo, tai, ačiū. Taip, tai ačiū visiems dar kartą ir iki malonaus. O sekantis klausimas, Evgenijau, yra toksai. Labai intriguojantis, tikriausiai jau ir atsakė nemažai, bet tiesiog. Klausimas toksai. Ar likti gyventi Lietuvoje 2023 metais? Jūs norit, kad užblokuotų YouTube'as video, laivą. Gerai, ok. O gerai, gal davai taip ir padarom, kad čia bus paskutinis, ne? Nes aš kaip žiūrėk, visada atsakinėjau, ne? Ne, kad vat, plusai minusai juoda balta, o mąstymas. Nesgi svarbu, jūs suprantat, ne, ten Buffetto mąstymas ar kitokių žmonių, nu, suraskit savo autoritetus, ne? Tai jūgi rezultatai gyvenimo yra nuo jų mąstymo priklauso, o ne nuo to, kad jie pasirinko kažką ar jie žinojo paslaptį. Nuo mąstymo, nes mąstymas reaguoja jūsų veiksmus, jūsų reakcijas į įvykius, kurie vyksta ir taip toliau. Ne, mąstymas. Ir turi labai svarbu tai. Todėl aš žiūriu iš vis kitaip. Argi mes turime kažką keist, kada mums blogai? Taip, aišku, okei, okay, mes taip visi gyvenam. Nu, bėgam nuo skausmo arba keičiamės, tik tada kažkas nuskauda, ne? Taip, o susirgs tada ir ten gydykis. Ne, o dabar sveikas, davai, balivo, kas, kad ten bus, kad... Ne, reikia, kada sveikas, palaikyti sveikatą. Todėl yra svarbus dalykas suvokimui, kad iš vis aš turiu ne taip reaguoti. Ar man lyg gyventi,
Nu, pavyzdžiui, jo, arba ką man daryti, tai yra jau kaip ir, nu, aukos, ne toksai, aukos, kažkas, aš ieško ne gero, o aš ieško blogo, nuo kurio galbūt bėgsiu. Čia yra mąstymas skirtingas. Reiškia, jeigu žmogus taip masto, tai skainis visą laiką pritraukia kažkokius įvykis, jis jų nekontroliuoja, nevaldo ir nenumato, ir tinkamai visą laiką kažkur bėga nuo kažko. Tai yra, niekur nepabėgs. Todėl svarbu yra tai. Pirmiausia, kaip aš sakiau, ne, koks mano asmenybės mastas, kas man sukelia energiją, jo, ką aš noriu daryti ir taip toliau. Ir tada žiūri, a kur aš geriausia tai galiu? Kur? Šioj šaly ar kokios nors kitam pasaulio gale? Tai yra svarbiausia. Tai yra svarbiausia. Ko, aišku, niekas nemokina, nes nei tėvam tai yra naudinga, nei ten valdžiai, nei taip toliau. Niekam nenaudinga, nu, tai jis neteks mokesčių mokėtojų, jis neteks kažkokio tai ten, jo. Piliečių, tai nors aš nematau, kad čia labai laiko tos piliečius pas mus. Bet iš esmės, nesvarbu. Tai reiškia, teisingas mąstymas. Nežiūrint į kažkokią situaciją. Ir tam reikia turėti jėgos. Tam reikia būti laisvu. Tam reikia būti drąsiu. Nu, ugdyti drąsą. Ugdyti tą laisvę. Ir todėl reikia žiūrėti taip. Ne kur blogai ir kur geriau, nes pasiklysit. Todėl imigrantai grįžta ir sako, o čia geriau, nes jie bėgo. Jie neiškojo, kur geriau, jie bėgo. Mažas atlyginimas, ten didesnis bėga. Suprantat? Iš vienų santykių kitus bėga. Jo, suprantat, jie bėga nuo kažko. Tai labai bloga strategija. Visą gyvenimą bėgsit nuo kažko. Vis bus blogai kažkas. O reikia eiti, eiti į kažką, turėti tikslą. Todėl peržiūrėkit va taip. Nes galimai, kad esant Lietuvai pačiai blogiausiai situacijom, čia nedaug dėvė kažkas atsitiks, ne, ar ten, nežinau, jo, kažkokio, kas jau daugybę kartų buvo istoriškai, ne, su mūsų šalimi ir su aplinkiniam šalim. Gali būti jums geriausias metas realizuoti jūsų potencialui. Nesvarbu, tai yra gint šaliai, ar tai suktis iš padėties, ar tai išgyventi, ar tai kažkas sukur per tūtų. Nieks nežino, kas bus. Bet jeigu jūs teisingą mąstymą turėsite, jeigu žinosite save, pažinosite, ugdysite save, jūs sakysite, ne, čia bet kuriuo atveju mano vieta. Kažkokie įvykiai, kažkokie tokie panašus, kas vyksta pas mūsų kaimynus, jūs sakysite, aš žinau, ką daryti, aš žinau, aš ar padėsiu, nesvarbu, aš nesiūlau eiti aukotis ten, būti patriotu, jokių būdų čia mano šis patriotizmas, idiotizmas yra. Mes ginam ne save, mes ginam valdžią, mes režimą ginsim, jie gina režimą. Nu, čia atskira tema. Todėl jūs turite žiūrėti tokį dalyką. Viskas, taškas. Jeigu sakyt tiesiai į klausimą, ne. Per daug rizikinga. Tai va, nu, čia. Viktorai, valdyk situaciją. Dar kokį klausimą, sakiau, gal paskutinis, bet gal kažkoks bus pozityvesnis. Tai laukiu iš tavęs, arba gal kažkas parašys. Jo, iš tikrųjų, draugai, noriu priminti dėl narystės, nes Evgenijus tikrai per laivą daug ko gali ir neatsakyti jums, o tapdami nariu, ateidami į pamoką, tai jūs galite ne vien užduoti, ta prasme, tos klausimus, bet tikrai ir padiskutuoti ir išnarpliot giliau, tai išsamiau, jums aiškiu, kad tai būtų tikrai suprantama, tai tikrai pasinaudokite progą ir manau tikrai jūsų metinė tą narystę atsipirks su kaupu. Tai vat, primenu visiems, tada mes dar užduosime Evgenijau dar tau vieną klausimą, vis tiek tokie kiti metai, ne tiksliai. Aš pasidalinu tada šitą mes. Gerai, tai dabar vieną klausimą ir mes tada baigsim. Kaipgi susikurti tuos teisingai tikslus? Kaip juos pasiekti? O kai nesiseka siekti, kaip suprasti savo klaidas ir vis tiek pasiekti? Kaipgi čia iš tikrųjų su tais tikslais, kad vat juos sieki ir vėl grįžti ir vėl atgal. Nu dabar man papasakot ZVAP metodiką, ne? Tu įdėk, pavyzdžiui, vat nuorodą į ZVAP, kad paskaitytų tas temas, ne? Kaip pavyzdys, suras, ko aš pasakoju, draugai, žiūrėkit. Nu, ne tai, kad man gaila. Nu, tai ten keletos valandų mokymai, jo, papunkčiui, ten žinios, ten veiksmas, ten aplinka, ten, nu, taip toliau. Jo, tiesiog tai yra, ir aš paaiškinau trūkumus, privalumus, kas bus darysite, jeigu nedarysite. Nu, suprantat, kaip ir sudėtinga. Nu, negalima sakyti, kaip man išvok gerai vairuoti automobilį. Su kvairą spaus pedalus. Nu, visi norėtų tokio paprasto atsakymą. O jums sako, 3 mėnesiai kursai. Tu sakysi, kodėl 3 mėnesiai? Aš gabus, aš greit išmoksiu. Nu, va, 3 mėnesiai kursai.
Nes ten tu gali sužalot kitą žmogų ir pats susižalot, vairuodamas. Gyvenime jūsų neteisingos žinios, jūsų neteisingas mąstymas žaloja jūs taip pat. Jūs ir kitus. Ir todėl žiniom, mokymosi, aš duodu iš vis pirmą vietą tarp visko, nes viskas kita, tai nu, susitvarkoma. Tai yra ant tiek svarbu. Ant tiek svarbu. Nėra kainos. Nėra kainos, nėra brangų, kurios negalima sumokėti už žinias. Nėra. Bet mes tiesiog neįpratę, mus nemokino. Mes su vairuoto pažymėjimu mokėjai, universitetą gau diplomą mokėjai, ten dar kažką, bet kažkur, kur keičia mus, kur ten lieka mūsų visam gyvenimui, mes gailim. Ir čia yra tik tai dėl to, kad pas mus blogas mąstymas. Siekit žinių, ieškokit žinių, raskit, investuokit, keiskitės. Viskas. Čia turbūt geriausias patarimas. Galim baigti. Viskas. Taškas. Tai va, todėl aš negaliu papasakoti, bet tikrai yra technologijos su paaiškinimu giliu. Jūs galite įsigyti tai, prašau, galite įsigyti kartu su narystė metinė, tai aš sėdėsiu su jumis sekmadienį, sakinėsiu, padėsiu, spręsiu jūsų individualias situacijas. Tam mes sukūrėme tokį universitetą, tokią bendruomenę. Tai, draugai, viskas. Manau, kad papasakom apie nuolaidas. Viktorai, viskas, aš manau, baigiam. Jo, ten įsaugosi laivą. Draugai, nuorodas matot, čiupkit, kol yra tokios kainos, o visiems ką? Nu ką, gražių naujų metų, nepadauginkit šampano, neprisprogdinkit fejerverkų per daug, nepadėkit kaimynų, čia taip pozityviai aš. Bet iš tikrųjų, įeikite į metus su, nežinau, lengva širdimi, su aiškiu suvokimu, ko jūs norite iš kitų metų. Be abejo, dar visas sausis, mes būsim, susitiksim, mokinsimės. Padarykit strategiją savo bent jau žinių pagalbą, su mumis kartu bent jau kitiem metam, kad būtų ramu, kad aš turiu vietą, kur aš ateinu, kur mane palaiko, kur mane supranta, kur man duoda atsakymus. Visiems linkiu tai turėti, tame būti. Ačiū. Viktor, ačiū. Viso. Ačiū tau, Evgenijau, už šią live transliaciją. Tai, draugai, tikrai prisijunkite prie tokių pačių, kurie nori daugiau, kurie nori išspręsti, kad nebūtų jūsų baimių. Ir dėkojame visiems jums, kad prisijungėte ir kągi, gražių jums naujų tų metų, pradėkite visi kartu ir meskite savo iššūkį. Ateikite kartu su tokiais, pradėkite, kurie tikrai nori daugiau ir nori išspręsti tas problemas, kurias jūs turite. Ačiū jums visiems ir ką, iki.